Dievas mus myli, nepaisydamas mūsų neklusnumo. Dievas taip labai mus myli, kad atidavė už mus savo sūnų, sakė popiežius antradienio rytą, aukodamas mišias Vatikano Šventosios Mortos namų koplyčioje. Dievo meilės pranašystę matome ir šios dienos pirmajame skaitinyje, pasakojančiame apie karaliaus Dovido ašaras, sužinojus apie maištaujančio sūnaus žūtį. Ir tanto l'amore di padre che Dio ha con noi, che è morto invece di noi. Si è fatto uomo e morì. Dievo tėviška meilė tokia didelė, kad jis ryžosi mirti dėl mūsų. Dievas tapo žmogumi ir už mus atidavė savo gyvybę. Kiekvieną kartą, kai matome kryžių, atsiminkime žodžius: o kad aš būčiau miręs vietoj tavęs. Išgirskime tėvo balsą šaukiantį: mano sūnau, mano sūnau. Dievas neatstumia savo vaikų. Dievas neišsižada tėvystės. Sunkiomis ir bjauriomis gyvenimo akimirkomis, visi tokių turime, tomis akimirkomis, kai gręsia nuodėmė ir nutolimas nuo Dievo, širdyje išgirskime jo balsą: mano sūnau, mano dukra, ką darai? Nesižudyk, aš miriau už tave.